Labas vakaras, paskutinį kartą šiame BCF Lietuvos krepšinio lygos reguliariajame sezone sveikiname su jumis iš Klaipėdos. Komandos kapitonas drąsiai žaidžia, metimas netikslus, taškai yra įskaityti. Atakos užbaigimo būdą pasirinko žaidėjas, žaidimas 2 prieš 2, Edgaras Želionis, puikiai. Oi, puikiai, Danisevičius mato Čiukiną. Spaudimas nenusisekęs, Petrilevičius iš viršaus. Nėra gynybos. Jucukas apie metimą nemasto. Šulskis. Arčiau krepšio, 2 taškai su pražanga ir Nepūnas pagaliau įsiveržia į priekį. Kai komanda treniruoja Kazys Maksvytis, Tomas Zelinkaitis atlieka pagaliau pirmąjį savo metimą laiku ir pataiko. Rezultatas lygus. 24-24, Žalalis dabar atakuoja krepšį iš tolimo nuotolio, 3 taškai su pražanga. Šis kelniukas kol kas klostos lygiai. 8 taškus pelnė komandos iki šio momento. Perdavimas nugara. 5 sekundės, Čiukinas įsibėgėja iš viršaus, Povilas Čiukinas. Du judrus gynėjai vienu metu aikštelėje. Alytaus Dzūkijos komandoje, Kašairovas atakuoja krepšį iš tolimo nuotolio. Dzūkijos persvara šiandien. 39-44, toks yra rezultatas pasibaigus antrajam rungtynių kėliniui. Alytaus Dzūkijos komanda. Apsuptasimas Galdikas ir kaip sugebėjo dabar atlikti metimą. Surengti sėkmingos atakos. Jerry Johnsonas išsilaisvino iš varžovo gynybos. Šios Alytaus komandoje 20 taškų sumetė jis Edgaras Želionis iš viršaus. Žalalis iš toli 3 taškai. Želionis, Vytautas Šulskis įsibėgėja, taškų nėra, Želionis taiso. Netikslų Vytauto Šulskio metimą. Ir Danisevičių. Telnikaitis iš toli. Diena vyksta ir dar vienerios rungtynės, o čia Danisevičius. Komanda reguliarų sezoną užbaigs 5 pozicijoje ir žais su Panevėžio Lietkabeliu. Paulius Danisevičius. 25-20, tai yra rezultatyviausias kelnys šiose rungtynėse. Mindaugas Ušinskas 2 taškai su pražanga. 5 minutės ketvirtajame kelnė jau prabėgo. Brandonas Filsas iš toli 3 taškai. Sudeginti ir susproginti savaitgalį namie. Su Juventusu. Šiuo metu 23. Naudingumo balai. 2 taškai su pražanga Anatolijus Kašairovas. Sevičius. Žaidimas 2 prieš 2 su Kašairovu. 2 taškai. Simui Galdikui apsiginti nepavyko. Litiškai mena pergalę. Jerry Johnsonas. 3 baudos metimai. Sirgaliai to labai norėtų. Stengiasi gražai žaisti Nepūnas. Šulskio Verpstė iki galo. 2 taškai lygų. Minutė 21 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Johnsonas. Baudos metimus mes matysime. Dzūkai turi 4 komandinės pražangas. Pražanga 90-86. Toks yra galutinis rezultatas šiandieną.